Na, tai sveikos visos, tai jau ir pirmadienis ir pradedu vėl savo naują filmuką apie savo darbus. Tai šiandien yra lapkričio 20 ir tikrai vakare jau sėsiu prie šito darbo, prie Elfukės ir, kaip sakiau, noriu judinti čia viską išlyginti, va taip, va, kad būtų lygu ir paskui eiti į viršų. Tai rodau, kiek trumpai, kiek čia turiu dabar ir jum po sekundės, o man po savaitės, nežinau, po kelių dienų, pamatysime, kiek aš padariau. O gal ir šiandien parodysiu, kiek aš padariau per vakarą. Pažiūrėsim. Tai ką, einu siuvinėti ir susitiksim. Na, tai sveikos. Dar kartelį ir jau rodau savo rezultatą, ką man pavyko padaryti. Beje, šiandien yra jau šeštadienis, tai aš nieko daugiau nesiuvinėjau, tik šitą darbą. Visas tas dienas nuo pirmadienio ir dar šiandien ryte truputį. Tai faktiškai, nu, galima sakyti, 5 dienos ir šiandien, kiek aš šiandien nedaug, 157 kryželius padariau. Ir dabar rodau, kas man gavosi. Tai kaip matote, atsirado jau va šita laikrodžio rankenėlė. Dar sparnelį reiks, čia labai mažai galiukas liko. Ir pagrindė jau dabar keliauju foną siuvinėti su keliom žvaigždelėm. Čia va išsiuvinėjau, truputį išlyginau, kaip sakiau, noriu išlyginti. Tai va čia pradžiai čia viską išsiuvinėjau, čia tada išlyginau, tada pradėjau siuvinėti iki pat, reiškia, visą eilę iki pat galo, pirmyn atgal, bet paskui labai, kaip pasakyt, lėtina darbą tai, kad reikia patį rėmą vis pastumti, nes aš siuvinėjau su lūpa ir man vis tiek reikia tą pasidaryti tą žiūrėjimo lauką. Tai čia pasiuvinėjai, tada turi pastumti rėmą, vėl pasiuvinėjai, vėl pastumi rėmą, vėl pasiuvinėjai. Lygiai taip pat su schema sagoje irgi išsiuvinėjau tam tikrą momentą ir vėl toliau reikia vėl stumdytis pačioje schema pačią sagoje. O kadangi čia nėra taip, kad būtų vien tik viena spalva, kaip matote, čia vat yra ir tokios kaip ir žvaigždutės, aš taip įsivaizduoju, kad čia yra dangus, va čia visur yra tokių žvaigždučių pamėtyta. Ir tas tamsus fonas, tai nėra vien tik tai viena spalva. Jeigu būtų viena spalva, tai čia net nereikia į schemą žiūrėti. Varai taip va pirmyn atgal ir viskas. Bet čia vietom yra, pavyzdžiui, kelios spalvos, yra blendai, yra tamsiai, paskui tamsiai mėlyna spalva, viena tik tai yra įdėti keli ten išmėtyti dalykai ir taip toliau. Tai va, ir aišku, dauguma spalvų jau išėjo, dabar liko tik tai tamsios spalvos ir aišku, va, tų žvaigždučių kelios dar spalvos likę. Tai ką galiu pasakyti, visai neblogai siuvinėjęs ir dabar pasižiūriu į sagą, tai man į dieną gaudavosi, va, pavyzdžiui, pirmadienį 690 kryželių gavosi. Antradienį neblogai pasėdėjau, tai 1300 padariau, paskui 800, 600, 500. Tai tokie dideli skaičiai gaunasi dėl to, kad vis dėlto didelį plotą galima siuvinėti viena spalva. Čia va, kaip matote, aš pasidarau tokius intarpėlius ir paskui ramiai tą jau visą pagrindinę spalvą siuvinėjau, nereikia net galvoti ir žiūrėti į schemą. Vėl pamatau, kad ateina va tokie va intarpai, vėl padarau į priekį ir vėl paskui varau va taip va tiesiog pirmyn atgal. Tai va, mažėja po truputį, labai su nekantrumu, norisi kiekvieną dieną siuvinėti, bet aš pagalvojau, vis tiek reikia judinti ir kitus darbus. Tai Elfukę dabar padėsiu 2 dienom, nes siuvinėjau faktiškai nuo pirmadienio siuvinėjau, šiandien yra šeštadienis. Tai šiandien noriu kitą darbą ir rytoj suksiu kalėdinę ruletę, nes reikia kalėdinius darbus irgi judinti. Ir beje, šitam darbe dabar liko tik tai 11 855 kryželiai. Tai va, galima paskaičiuoti, kiek man reikia į dieną padaryti, kad būtų labai faina pabaigti šiais metais. Labai gražu būtų 20 šitais metais. Norėjau sakyti ketvirtais, o aš jau į priekį gyvenu. Tai labai faina būtų, kad galėčiau pabaigti, bet žiūrėsiu, kaip seksis. Jeigu taip siuvinėsiu, kaip dabar sumąsčiau, kad 5 dienas siuvinėjau šitą darbą, o 2 dienas kažką kitą,
Tai gal ir suspėčiau, nes dabar per šią savaitę gavosi 4120 kryželių. Tai va. Tai reiks paskaičiuot, pasižiūrėt, pasidėliot. Na ką, ir dabar einu parodysiu, kągi iš toliau siuvinėsiu šiandien. Tai jeigu prisimena, tai man ruletė išmetė nesvarumą. Skoloj likau. Pagal ruletę nesvarumas. Tai nu atsinešiu ir parodysiu, kiek aš jo dabar turiu. Na tai va, rodau šitą darbą, kaip jis atrodys. Tai yra Astos schema, vadinasi nesvarumas. Primenu, kaip atrodys. Ir va, matot, nuo apšvietimo kaip priklauso. Ir dabar ką aš turiu. Tai aš dabar turiu netelpa visas į mano telefono kamerą, dėl to, kad aš jį dabar laikau taip va. Stačia, kadangi aš jį siuvinėjau šonu. Aš jį siuvinėjau va taip pakreipus. Va taip siuvinėjau dėl... Oi, nu taip. Taip, aš jį taip siuvinėjau, o dabar aš jį laikau taip. Dėl to, kad netelpa man kitaip į rėmą. Va, tai turiu tiek ir dabar jau pradėjau... Oi, jau pradėjau reiškia praeitą kartą siuvinėt va čia. Jau nuo viršaus vėl pradedu eiti taip va žemyn. Ir žiūrėsim, kiek man čia šiandien pavyks. Tai čia, oi, palaukit, parodysiu, ką aš čia siuvinėsiu dabar. Tai prasideda, reiškia, dabar, kur čia tos rankos jos, jo. Tai va čia šita vieta, debesų vieta, va šita prasideda. Pagal viską, va čia, va, aš esu, va, tą plotelį išsiuvinėjau, tai va čia, va. Ir dabar keliausiu, tai čia nebus daug darbo krapštymasi, nes vis tiek bus daug, nebus daug pavienių tų kryželių. Ir parodysiu, jau šiandien vakare įsijungsiu, parodysiu, kaip man, o galbūt rytoj ryte, parodysiu, kaip man pavyko jo pajudinti. Kiek per šiandien dieną man pavyks, tai yra pusiniais kryželiais, pusiniais darau, ne kryželiais, o pusiniais. Arba gobelenų kartais, tiesiog žiūriu, kaip man ten gaunasi, nors šita schema yra padaryta kryželiais. Bet aš pagalvojau, kad bus didelis darbas, tai aš geriau pasidarysiu mažesnį darbą ir labai norėjau išbandyti pusiniais siuvinėti. Tai man visai patinka pusiniais siuvinėti. Aišku, labai smulki medžiaga, tai aš vėlgi siuvinėju per padidinimą stiklą. Tai labai gerai. Ir, nu ką, ir siūlai taupasi ir šiaip greičiau einasi. Ir kiekgi dabar aš turiu padarius iš viso 29% su trupučiu. Ir čia yra, jeigu kam įdomus skaičiai, tai yra 187 500 pusinių. Liko 13 tūkstančių. Ne, nusišneku, 130 tūkstančių liko. Tai va, nu ką, viskas, daug nekalbėsiu, einu siuvinėti šitą darbą. Ir jisai dabar jau po elfukės pabaigimo bus du dideli darbai bus. Tai šitas ir dar mano laivai rėmose. Nu, tai viskas, tada einu. Susitiksim jum po sekundės, o man šiandien vakare arba rytoj ryte. Iki. Na, tai šiandien jau yra sekmadienio rytas. Ir štai, kiek aš padariau vakar per dieną. Nu, dieną vakarą. Tai čia truputį buvo pasiuvinėta. Čia dabar prieš langą filmuoju, tai labai tie diksneliai matosi. Tai va, tai tiek padariau. Tai čia šitam plotelyje atrodo nedidelis plotelis, bet jame yra virš 2000 diksnelių pusinių. Tai kadangi daug spalvų nebuvo kaitos, tai va čia prasidėjo ta tokia pilka, tai čia iš viso eina toksai labai, labai didelis plotas. Ir tiek pasiuvinėjau ir padedu šitą darbą iki kito karto, kai jau ruletė išsuks. Pažiūrėsim, ką šiandien išsuks, nes šiandien yra sekmadienis ir norėčiau šiandien pasiuvinėti kalėdinį kokį nors darbelį ir dar norėčiau pasiuvinėti tą bonsą, medį bonsą. Žydinti, tai pasižiūrėsim. Tuo einu atsinešiu ruletę ir pasižiūrėsim. Na, štai mano ruletė. Tai dabar, ką noriu išsukti vieną ruletę, tai bus... Nu, žiūrėsim, kas išsisuks.
Bet, kaip sakiau, šiandien noriu kalėdinį siuvinėti darbą ir pažiūrėsim, ar išsuks man kalėdinį. Ne, a, balerina. Aha, tai gerai, balerina tada siuvinėsiu kitą savaitę. Na, šiandien, kaip sakiau, noriu siuvinėti bonsą. Reikia man jį siuvinėti, o čia balerina, tai bus kitam kartui. Tai yra kitą savaitę, aš jums parodysiu, kaip man sekasi, kiek aš turiu jos. Ir kadangi bingo lentelę jau baigiau, tai aš galiu laisvai siuvinėti, nesvarbu, kiek ten tų kryželių išeis. Na ir suku dar kartelį, labai reikia kalėdinio darbo. O gruodžio mėnesį iš vis galvoju, ko gero padaryti vien kalėdinių darbų savaitę, ne savaitę, mėnesį, naujas darbas. Tai yra snaigės tokios ir turiu schemas ir šitą reikės tada susirasti man medžiagą ir pradėti naują darbą. Labai nesinori pradėti šiandien naują darbą, bet gal pradėsiu, žiūrėsiu, o gal, nežinau, gal pradėsiu šiandien vakare. Ir pradėjau pasako dėl kito mėnesio, tai yra gruodžio mėnesį, tai nuo gruodžio pirmos, aš galvoju, išimsiu visus nekalėdinius darbus iš čia ir paliksiu tik kalėdinius, kad grinai gruodžio mėnesį tik kalėdinius darbus siuvinėti ir aišku, šalia bus elfukė mano. Elfukė labai noriu pabaigti. Tai va tiek. Tiek tada ir ką? Einu siuvinėti, atnešiu parodyti, kaip man sekasi toliau. Na, tai va, rodau tą bonsą, kur žydintis bonsas vadinasi, ir kiek aš jo išsiuvinėjau, tai aš turiu tiek vakar vakare. Tai kiek prisimenat, pernai, oi, anąkart buvo va šitas vazonas jo išsiuvinėtas visas, ir dabar jau aš papildžiau truputį va čia medžio, truputį to augimo kamieno, sakykim, kuris išlendęs, va čia va matosi, va, yra tas, va, tai va čia ta vieta. Ir po truputį jau einu link šitos gražios statulėlės. Tai va. Tai va tiek pasiuvinėjau vakar. Tai yra sekmadienį, šiandien yra pirmadienis ir ką galiu pasakyti apie šitą darbą, tai man jisai patinka siuvinėti, nes kaip atsimenat, kai siuvinėjau baltą pelėdą, tai man jinai irgi patiko tai siūlais, būtent vilnoniai siūlais siuvinėti, nes gaunasi purus darbas toksai, šiltas darbas gaunasi ir tie kryželiai nelabai matosi jų, nu gražiai gula, taip sakant, kryželiai, nes užpildo pilnai purus tokie ir užpilta pilnai visą langelį. Tai tiek šią savaitę ir ką pamatysim tiek darbų ir kaip sakiau, ruletės tai kas iškrito, tai kalėdinio aš nespėjau padaryti, nes šiandien pirmadienis yra ir buvau išvykusi, grįžau tik dabar vakare. Tai man persikelia kalėdinis bingo, kas iškrito snaigė, persikelia į šią savaitę, sakykim, ir persikelia dar balerina. Tai tiek darbų, kaip aš šią savaitę praleisiu, aš dar tiksliai nežinau, nes man planuotina labai išeina, o tik žinau, kad elfukę tikrai judinsiu, o gali būti taip, kad paimsiu elfukę ir vėl visą savaitę ją siuvinėsiu, gali ir tai būti. O galbūt šitą darbą judinsiu, nu, pažiūrėsiu, kaip man išeis. Tai ką, ačiū merginos, kurios komentuojate, ačiū, kad spaudžiate laiką, prenumeruokite, kas dar neprenumeravote, ir laukiu jūsų komentarų. Labai smagu juos skaityti ir atsakinėti, ir iki kitos savaitės, ate.